Lendrūne vargšiai Anos kankinami yra. Nekankinami, nekankinami. Čia kažkaip prie priekio labai tas lendrūn suaugęs. Ir žiūriu, jo ėsti jie nelabai nori. Bet gulėjimas pats taip pat mėgstamiausias yra. Tiek karvės lendrūne gul, tiek tie gul lendrūne. Kaip visą tai pavadinti? Nesikeikiant. Nežinau. Bet šieno irgi neina ties, tai reiškia, nėra čia taip blogai. Nėra taip blogai. Teikit čia. Čia esam apglėbę šitą vidurį, nes trumpa žolė nėra dar čia kajas, o iš šono auga dilgėlės ir lendrūnai. Tai gali nuėsti. Bet šiaip po jos ten, nu aišku, čia toks netrumpas atstumas, gal nes jos turi grįžti. Šieną jėsti vakar vakarai išridenom ir ryte davėm šitą plotą, tai jos vis tiek būna čia. Prie šieno nepareina, bet manau įdienojus tai tikrai pareis. Jeigu kelsiu savaitgalį, kaip pranašau 20 laipsnių, tai biškystai atrodys tokie vaizdeliai. O, tą šieną turit. Pleš. Jos čia, nu tai dar biš pabūkė čia, bet persivesim. Į tą pusę. Aišku, čia nėra ką jės, bet šiandien, na, taip pat taip nelabai ką bus jės, tai atvešim šieną, o rytoj bus problema. Dabar svarbu kažkaip pragyvenčia tą tirpsmą ir sniegą. Pirmiausia, nes dar kol kas nepanašu, kad čia labai greitai tirps. Nu, kai vakar skaičiau, kad čia, o jėzų, 10 centimetrų sniegas storio danga susiformuos, galvau kokią katastrofą, nu, bet susivarmavo jaučiu kokius 20 keli. Nu ieškokit, dar biškį paieškokit, aš važiuoju pasižiūrėt bulius. Kas ten iš peglių man mūk. Tai pas jos čia reikia piemenę apeit rimtai, nes galbūt užvirti žemos buliai. Nebėra rolono. Vakar čia atvežėm vakare. Ir dabar pasidarėt guolius, ane? Nu, žinokit, nieko nebus. Turėsit švariai nuės čia jį. Gerą maurynę padarė, matau. Karvytės nelabai suprant, kokia prasmė yra eiti iš balta į baltą. Nėra, ne, jokios prasmės eiti. Bet ten toliau yra šiena. Gal, sakau, užuosit. Ir eikim, ką? Ne. Lapelis kabot. Labai gerai, kad sustojat paskabyti lapelis, bet eikit, ir šiena yra, nieks čia jūsų nekankin. Ir lapelių neverčti kiesti. Tai va, vakar taip ir gavos, kadangi ten va, kur tas konteineris taip užsisuk, nu, asfaltuotas kelias, o čia nu, jau nebe asfaltuotas. Ir tokia, nu, pasvirims toks yra. Ir taip biškiai tik čiuk sulingavo. Ir neprisirišė, niekam mes ten tą šieną vežėm. Daugybę kartų mes jau jom čia vežėm, taip neatsitiko nei kartą. O vakar atsitiko, nu ir sakau, gerai, reiškia, išeisim iš tenai, šersim iš čia. Nes iš tikrųjų iš ten jau reikėjo išeiti, dėl to, kad labai jau didelį atstumį gaunas grįžtant prie to šieną pasipajestai. Jau kažką reikia galvoti. Šiaip turim, da, kaip jokingai skambės, šiaip tai norim savaitgalį išvesti karves jau į pievas. Bet kiek žiūrėjau, dabar yra žiema pirmadienį, o sekmadienį bus vasara. O kitą pirmadienį karšta vasaros diena, tai nežinau, nu, aš suprantu, kad nebus visą laikinai karšta, bet, nu, man atrodo, jau turi būti mažiau ir mažiau vis tų tokių šposų. Ir kaip be būtų, šiandien jau yra Jurginės, kas senoviai būdavo švenčiama didelė šventė, netripiam šieną. Ir čia gamtos atgimimas, žaluma, sugrįžus ir ganiavos pradžia. Nu, jeigu jūs čia viską maurojat, ką? Jūs sakė, čia uždaryt, nebeleist, jūs sakiu, baigtų jos čia neis, ką jums čia veikt, laukt manęs. Vakarom čia veikti. Ten einam. Nebemauruokit čia. Šiaurins pribarstę sieklų jau.
konkrečiai bus persėta žolė. Nu, jau išvesiu šiandien po piet, kai su jas šieną. Nes yra rulons, jį reikia pabaigti. Jūs konkrečiai jau manęs laukiate, ne? Valgyt norit. Basta papuliai, patinė, glybės. Kas čia tu tokio 601 jaučiuosi? Tadičkė, nu gerai. Gerai, tai va tas ir yra, kad jau turim išeiti. Nes, nu, vaikai gali pradėti birėti. Tai nelabai bus gerai. Jeigu reikės mažus vaikus vesti. Kažkaip nelabai. Bet taip žiūriu, kai čia tokie tie orai. Iš tikrųjų, tai reik vėliau šiemet vežti bulius. Kad jos gimdytų ten gegužės, link gegužės pabaigos. Tai tada jau tikrai būsim išėję. Į tas pievas. Ir tada jo kažkaip. Kažkaip taip, nes dabar vat, kaip ir išeiti, nu jau galėtum, ten buvom čia praeitą savaitę, tos žolės, tai ten jau yra daug iš tikrųjų tose vietose, bet, bet va, taip užsininka, ką tu darysi. Aišku, ten jos gal ir būtų išgyvenusios kažkaip, bet jau rūpėtų, norėtum vežti, tada vežti problemą, nėra kaip privežti to šieno. Nu, tai turim būti čia, kol yra toks tas pavasaris neaiškus. Bet aš tikiuosi, kad jau dabar viskas, nes pernai išėjom gegužės ten 6 ar 7. Ir buvo viskas gerai, nu, tai šiemet dabar gausis čia vos savaitę anksčiau, jeigu šį savaitgalį išeisim. Tai ne taip kažkaip ekstremaliai, bet nežinau, kažkaip baisų dar biški iš tikrųjų yra, bet aš jau tikiuosi, kad viskas jau paskui, jeigu ten ir bus kažkokių šalnų ar dar kažką, bet jau ta žalė jau bus dar labiau paaugus. Pikta mano komanda, kad reik dirbti, pykst, pašauki kažką, pasakai, ką, bundaks kaip varna, garsas išleistas. Nu, bet reik mažulės peres, neturi jos ten ką jės, tur vaisiai tryp. Pasiekmes, ane, mūsų čia apsnigimą. Gal karvės paės, bet jaučiu ne. Pabandysim įleisti. Ten tu liaukštvarkiai? Ja, aš ten jau sutvarkiau, einam, dabar jau leisim, Martins pabaigs. Tu gali Martinui eit padėti. Jo, aš atsidarysiu ir leisiu tas gražuolės. Siūbas, koks bardaks. O, mažyliai lika, kaip visada, ne? Gerai, nejudėkim, tur praeit. Lendrunikė. Čia tai žiauri tešlynė, kas, nu, gal ne, labai blogai. Dėl to, kad čia dabar svarbu. Nebeleisti jam čia grįžti ilgą laiką. Ir čia kaip tik užaugs tai, kas prieš tai neauga. Nes yra dabar galimybės tą padaryti. Ne, dabar reikia jau ginti. Kokioje alėjoje jūs čia vakareniaujat. Nu, labai gražiai. Labai gražiai. Pagaliau nutirpo sniegas, šiaip jau vakar čia buvo aptvirs, bet tik čia visur balta buvo. Tai tik ir šiandien ryte dar buvo pas mus balta, bet jau dabar nutirpo. Tai ten dar turi likučių šieno ir jau gali eiti rankėtas jau maišyti, nes dabar tas kelias dienas, tai jokio maišymo nebuvo, vien grinai šieno. Mito. Škoti, koks tu gražu, žiūriu, užpakalis jau nusišėręs. Gražuolis tu esi, bet biški toks pikts atrodai. Bėglis sutvarkytos. Jau ten žiūriu už tvaruos, ane, jau nori eiti. Jau yra tas. Nors ir atvežam šieną, jau šiens nebeįdomus. Nori žalios žalytas.
O ko tu čia mūki taip? Palikai kažką? Palikai kažką, ne? Va tas to periodo aš nelaukiau labiausiai. Kai periodi karvės, jinai pradėjo atmūkti ir tu beveik įsitikinęs esi, kad jinai kažkur kažką palika. Ir greičiausiai tai yra vaiks. Keistai elgias iš tikrųjų. Bet toks didelis dar pilvoks, kažiu, čia jau atsivedai. Žiūrėkime. Nu to norim greičiau išvesti, nes kai pabirs vaikai, tai mes čia bus tragedijas. Pakritas tokia, bet abejoju, ar tu čia jau kažką vedėjai. Nu, šokam, Heidi. Heidi, einam vieną pusę, einam. Eik tenai. Wow! Gerulė kokia sportiška mano šunė, aš tai ne, aš taip neperšoksiu. Pirmiausiai daiktų pasidėti.